Opel Astra J, 2009-2015 metais gamintas ekonominės klasės automobilis, tai yra paprastas, tačiau neprastas pasirinkimas lietuviams. 2012 metais Opel Astra buvo atnaujinta, jį gavo kiek agresyvesnį išvaizdą bei ekonomiškesnius variklius. Kalbant apie pačius pokyčius išvaizdoje, tai labiausiai keitėsi automobilio priekis, bamperis bei grotelės tapo šiek tiek agresyvesnis ir dėl to automobilis tapo tikrai patrauklesniu. Tai patogus automobilis keturiems žmonėms. Priekyje įsitaisyti tikrai lengva, o gale be vargo tilps du suaugę keleiviai. Ketvirtos kartos Opel Astra turi labai erdvę bagažinę. Ir svarbu paminėti, jog sulanksčius sėdynes gaunamos visiškai lygios grindys. Todėl sunkesnius krovinius, ypač stambesnių gabaritų krovinius, bus lengva įstumti į vidų. Šio automobilio viduje panaudotas žymiai geresnės medžiagos negu ankstesniuose Astra modeliuose, o prietaiso skydo dizainas bei instrumentų valdymas yra patogesnis negu anksčiau gamintose automobiliuose. Šiame automobilyje yra pilna daiktadėžių, tai tikrai surasite vietos, kur pasidėti savo daiktus. Štai pavyzdžiui, mažą vandens buteliuką galima pasidėti net į keturias skirtingas vietas, neskaitant durų. Duryse telpa net labai dideli, tikrai 2 litrų buteliai tikrai sutilps į durų kišenę. Kalbant apie šio automobilio sėdynės, tai reikėtų pasakyti, kad jos yra truputį kietos, taip pat neturi aukštų šoninių atramų, todėl posūkiuose nestipriai prilaiko vairuotoją. Baziniai Astra J modeliai neturėjo daugybės privalumų, todėl verta paieškoti geriau įrengto modelio. Nors ir Opel Astra yra patogus automobilis miestui, gana platus priekiniai statramščiai užstoja vaizdą siauresnėse sankryžose. Taip pat šita dalis, prie kurios pritvirtintas veidrodėlis, irgi užstoja dalį vaizdo, nors ir yra suprojektuoti štai tokie nedideli langai. Universaluose galiniai statramščiai nėra labai dideli, tačiau hatchbackuose, važiuojant atbulinę pavarą, jie taip pat užstoja nemažą dalį vaizdo. Kaip ir kiti šio segmento automobiliai, tai ketvirtos kartos Opel Astra turėjo pakankamai plačią variklių gamą. Joje yra ir labai ekonomiškų dizelinių variklių, ir taip pat labai galingų benzininių. Opel Astra atnaujintas modelis. Kodėl noriu pabrėžti, kad atnaujintas modelis? Kiekvienas naujas išleistas modelis dažniausiai turi tam tikrų techninių trūkumų. Bet gamintojas dažniausiai nežino apie tai ir tai išaiškėja tik tais laikui bėgant. Ir po kokių 3, kartais 4 metų daugelis gamintojų išleidžia atnaujintus modelius. Tai reiškia, kad tenais būna patobulinamos tam tikros detalės. Klientai mato tik tais išorinės dalis, tai yra žibintai, galbūt bamperiai, gal kai kurios apdailos detalės. Bet niekas neįsigilina, kad vidinės detalės irgi būna labai stipriai atnaujinamos. Tai yra konstrukciniai pakeitimai. Per tuos 3-4 metus eksploatacijos išaiškėja tam tikri trūkumai modelių. O modeliai po atnaujinimo jau tų trūkumų dažniausiai neturi. Todėl žiūrėti, kad ta pati Astra iki atnaujinimo ir po atnaujinimo yra tas pats, ne, tai ne tas pats. Gerai įsigilinus, daugelis agregatų, kurie turėjo kažkokių trūkumų senesnėme modelyje, atnaujintame modelyje jų jau nebus. Todėl negalima lyginti, kas buvo prieš 10 metų, su tuo, kas yra dabar. Atnaujintas modelis turėjo tam tikrų techninių pakeitimų, kaip pavyzdys senesnėje versijoje variklyje, 2 litrų versijoje buvo niuansų su tepimo sistema, ta problema buvo išspręsta, taip pat dažnas atvejis buvo nesandarumų, tai yra rebokšlių nesandarumų, bet turbūt čia pasitaiko daugelį automobilių ir modelių. Nu, tai taisyklės irgi iš esmės tos pačios, renkantis važinėti automobilį daugiau po miestą, rekomenduočiau rinktis benzininės versijas, kas važinėja daugiau užmestyje, rinktis dizelinės versijas. Nes dizelinės versijos, jos bet kokios yra reiklesnės ir reikalauja daugiau priežiūros arba tiesiog dažniau genda. Su elektronika Opelis irgi nelabai gerai draugauja, dėja irgi pasitaiko tam tikrų gedimų, bet jie nėra visiškai tokie tipiški, kad galima būtų pasakyti, kad tikrai va, tik radija sugenda arba tik ties kondicionierius. Ne, pasitaiko ir ten, ir ten, ir ten. Su važiuokle galėčiau pagirti, kad su jie daugiau mažiau viskas yra tvarkoje,
eksploataciniai, tik tais remontai pasitaiko, bet rimtų kažkokių tai defektų nėra. Galbūt buvo anksčiau įprasta, kad Opelis dažniau turėjo problemų su korozija, tai reikia pagirti Opel gamyklą, kad vis dėlto buvo imtasi priemonių ir tas klausimas yra ne tai, kad išspręstas, bet pagerintas, kardinaliai. Tai yra, negalima sakyti, kad niekados nebus pasisrūdžių ant Opel automobilio, bet tikimybė jau yra gerokai, gerokai mažesnė. Tai yra, galima irgi pagirti, kad rezultatai gerėja. Another Keisha, nice to meet you, get the map, I'm gone. What am I supposed to do when the club lights come on? It's easy to be...